Lekūnas, iš karto metimas ir akimirkos erdvės užtenka Tomui Lekūnas tarp dviejų varžovų, bet randa. Po klaidinančio judesio, bet metimas per trumpas. Lekūnas labai agresyvus, pirmajame kelinyje rungtynių pradžioje. Ir dar du Lekūno taškai. Vėl tarp dviejų varžovų veržiasi. Perimtas kamuolys, Lekūnas iš viršaus. Sugriuvęs, visiškai sugriuvęs Kėdainių Nevėžis. Lekūnas. Trys taškai, kokį svarbų metimą pataiko jis ir rezultatas tam palygus. Lekūnas. Jėga bando sužaisti ir viskas baigėsi sėkmingai jiems. Lekūnas pelno taškus. Patenka į tą dešimtuką, Tomas Lekūnas šauna iš toli. Taiklus. Lekūnas iš karto meta ir dar kartą pataiko Tomas Lekūnas, Dzūkijos ekipos puolėjas. Lekūnas iš toli, trys taškai. Na jis, taip pat gali šiandien. Žvaigždė šį kėlinį laimi devyniais taškais. Lekūnas, be problemų. Ir vagia kamuolį, iš varžovo, pats atakuoja iki galo, nėra taškų, Lekūnas. Lekūnas jau reikia mesti, Lekūnas pataiko tolimą metimą. Lekūnas ženkliai pagerinasi metimą iš distancijos. Tomas dabar pelno pirmosius savo taškus šios dienos rungtynėse. Šulskis, Lekūnas ir Tomas Lekūnas. Antrą kartą meta visiškai be priežiūros ir Tomas tikrai pataikys tokius savo žiūrovų akivaizdoje. Lekūnas iš trijų taškų zonos ir prie nuskaitos gynybą. Dega Norušio krepšininko akis išsilgęs, išalkęs krepšinio Rajanavičius. Tomas Lekūnas. Jo. Dar vienas puikios rungtynės, priminsiu, jog per pastarąsias devynerės BCF LKL čempionato rungtynės jis rinko ir tris tolimus metimus iš keturių, taigi žaidimo 90% pataikymas. Tai yra Lekūno ar Skučio. Kad jau pažiūrėjai viską iki galo, nepatingėk sekti BCF LKL YouTube, Facebook, Instagram.